Sveiki visi sugrįžę į mano kanalą ir sveiki, jeigu esate čia pirmą kartą. Per šitas dvi savaites filmavau iš tikrųjų labai daug video Instagramui ir du filmavau YouTube'ui. Ir šiandien yra pirmoji diena, kada man pavyksta filmuoti video, kol dar nesutemo ir dar yra tik tais po 3:10. Dabar jaučiuosi taip, kad turim čia tiek daug laiko, tai tiek daug šnekėsiu ir nusišnekėsiu ir tokio ilgio bus video, kad wow. Šiandien galvojau, kokį čia video filmuoti, nes kaip ir sakiau, noriu, kad vienas video būtų toks šiek tiek paprastesnis. O sekmadienio video būtų šiek tiek rimtesnis, bent jau aš taip įsivaizduoju. Ir galvoju, ką čia filmuot, kaip čia ką daryt. Ir aš iš tikrųjų, kai šiek tiek pašnekėjau apie naują savo hudos paletę ir kai Instagramą įkėliau, gavau porą žinučių, kad laukiam įvaizdžių, įdomu visi swatchai, įdomu, kai paletė patinka, nepatinka ir taip toliau ir panašiai. Tai galvoju, gal reikėtų padaryti va video apie hudą paletę, tiesiog pristatyti jums, šiek tiek pašnekėt, aš jau ją porą kartų naudojau ir dažiausi. Tai galvoju, gal visai neblogai. Labai būtų padaryti video būtent apie ją ir galbūt kažkam bus įdomu ir naudinga paklausyti ir pažiūrėti. Tai vat noriu su jumis pabendrauti ir tuo pačiu pasidažyti šešėliais, sau ramiai be streso, kadangi dar vis tiek turiu labai daug laiko, kol sutems. Tai savo užpraeitam video, kurį jau kaip ir įkėliau prieš savaitę laiko, pasakojau, kad mes pabaigėm žiūrėti vieną serialą ir norėjom pradėti žiūrėti kitą ir aš skaičiau knygą. Tai galvoju, atnaujinsiu jūsų naują informaciją. Žodžiu, pradėjom žiūrėti vis dėlto tą serialą jau ir jau praktiškai baigėm pirmą sezoną beveik. Vakar, pavyzdžiui, nuėjom miegot gal kokią antrą nakties, nes tiesiog prisėdom gal 7-8 ir serija po serijos, nereikia nei valgyti, nereikia nei tualetai, nieko, tiesiog va tai va, būdu žiūrim serialą. Tai tas serialas, kurį pradėjom žiūrėti, yra How to get away with a murder, tai žodžiu labai neblogas serialas. Šiaip yra 5 sezonai, kol kas mums žiauriai patinka ir dar tuo pačiu aš pradėjau skaityti naują knygą. Dabar jis, kur jinai yra, pradėjau skaityti štai šitas dingusias mergaites. Dar perskaičiau tik tais tiek, kažkaip nesiskaito, bet ne dėl to, kad neįdomu. Šiaip labai įdomu ir nekantrauju sužinot, kas bus toliau, bet tiesiog atrodo vieną darbą nebaigus, jau pradedu kitą ir tada kažko nedadarau, tai vat su knyga tai pradėjau skaityti ir dabar tą serialą pradėjau žiūrėti, jie visi filmavimai, dar su drauge belenkiek filmuojam ir toks atrodo, nėra laiko kažkam šią naktį prisižiūrėjus su visų serialo, tam seriale, tai ten praktiškai irgi yra apie teisę studentus ir apie jų dėstytoją, o ta dėstytoja to pačiu yra advokatė, bet tokia moteris su kiaušiniais, galiu pasakyti, ir jinai išsirenka studentų grupę, kurie kartu su jie dirbs ir jie kartu nagrinės įvairias bylas, važiuos į teismą, bandys nugalėti, aišku, nu vienu žodžiu, labai įdomus serialas, šiek tiek yra tokių ir kraupių dalykų, aš jau esu net ne kartą iš tikrųjų sakiusi per YouTube'o video, bet manau, kad labai senai minėjau, kad mane labai domina tokie, nu gal nenormalūs dalykai. Man labai patinka žiūrėti visokias bylas, visokius dokumentinius serialus ir video per YouTube'ą apie visokias žmogžudystės, serijinius žudikus ir taip toliau. Kartais atrodo, aš pati neišmastyčiau to, ką žmonės vieni kitiems daro ir labai pagauna mano dėmesį ir jeigu pradedu žiūrėti, tai galiu žiūrėti ir žiūrėti. O dar ta knyga irgi apie dvi dingusias mergaitės. Jos yra geriausios draugės ir jas pagrobė kažkas. Situacija yra tokia, aš dar iki to nepriejau iš tikrųjų, dar yra tik tais pati pradžia knygoj, bet bent jau ką apie ją rašo, tai kad pagrobėjas ar pagrobėjai leis pasirinkti šeimai, kuri mergaitė grįž namo ir kuri ne. Tai šią naktį sapnavau tokį košmarą, prisižiūrėjus tokių serialų, prisiskaičius knygų, sapnavau, kad aš žinojau, kad mane nori pagrobti kažkas ir aš buvau kažkokiam bute ir aš rašiau savo geriausiai draugiai, kad va teisme parodik šitas žinutes, nes mane pagrobė ir man kažką padarys, nu vienu žodžiu kažkokia nesąmonė ir paskiau sapnavau, kad aš galvoju, o kodėl aš negaliu pabėgti, taigi manęs neturi pagrobti, o aš jau buvau taip prieš tai nusiteikus, kad mane maždaug turi pagrobti ir jau nėra kitos išeities, vėliau supratau, kad iš tikrųjų išeitis yra ir aš galiu pabėgti, tada pabėgau, atsidūriau kažkokiam mokykliniam koncerte ar spektaklį ar kažkokiam vaidinime ir ten buvo kunigas. Ir tas kunigas į užkulisius atėjo pas mane ir sako, negaliu sulaukti, kai tave pagrobsiu ir taip toliau ir panašiai, kažkokia tokia nesąmonė. Aš jį nufotkinau, irgi nusinčiau savo geriausiai draugiai. Vienu žodžiu, tokia nesąmonė, tai atsibudau ryte grinai tokia, kad o dieve, aš myliu savo gyvenimą. Mane žiauriai veikia, aš apskritai esu tokia bailė ir esu gan jautri, kalbant apie bet ką, filmus, serialus, realias situacijas, aš esu toks
jautresnis žmogus ir viską labai imu į širdį, tai turbūt man jau susuko galvą tie visi serialai ir tie visi filmai ir knygos ir taip toliau. Šiaip ne jokinga, kai pagalvoju apie realias tokias situacijas, bet tiesiog jokinga, ant kiek aš įsisavinu tai ir leidžiu savo vaizduotei mane prigazdinti. Iš tikrųjų, labai dažnai man dar būna taip, kad aš kai sapnuoju kažką labai liūdno, aš atsibundus verkiu. Dažnai grinai verkiu arba būna per miegus verkiu. Dar kalbant apie tą juokingesnę ir linksmesnę pusę, labai dažnai būna, kad aš miegant juokiuosi. Ar jum tai būna? Nes, ta prasme, mane Danielis yra tiek kartų nufilmavęs, kad aš tiesiog miegant juokiuosi isteriškai ir vos ne iki ašarų, arba kaip tik būna verkiu. Tai praeitam video, kur kalbėjau apie tą knygą Nedorelę, štai šitą, ją pabaigiau ir sakiau, kad man trūksta kažkokio išsiveržimo, kažkokios kulminacijos ir aš jos labai tikėjausi gale, tai... Kaip ir buvo, žinokit, man šiaip šita knyga patiko, aš ją iš 5, sakykime, žvaigždučių įvertinau 4. Čia yra erotinis romanas, bet visa istorija man šiek tiek nesirišo, nes iš dalies kalbama apie labai jautrius ir liūdnus dalykus ir apie tai, kaip žmogui reikia atramos, kaip jam reikia žmogaus, kuriuo jisai galėtų pasitikėti, kurį galėtų atsiremti ir taip norėjosi tarsi labiau tos draugystės, meilės, bet visas tas sunkumas ir tie išgyvenimai ir buvo išreikšta tokiais erotiniais būdais. Tai vat man tas gal biškį kliuvo. Jeigu realiai tai būtų ir sakykime, aš realiai taip jaučiuosi, ar kitas žmogus taip realiai jaustųsi, nu, tie visi erotiniai dalykai tikrai nebūtų galvoju, o čia grinai viskas buvo taip sumaišyta. Šiaip knyga tikrai patiko ir man buvo labai įdomu ją skaityti ir buvo labai sunku atsitraukti, bet tiesiog, kai baigiau skaityti knygą, tikėjausi, kad šiek tiek bus vietomis kitaip viskas. Jeigu tai būtų tiesiog paprastas romanas ir šiek tiek kitaip kai kurios vietos aprašytos, tai man žiauriai būtų patikę, bet kol kas tiesiog labai patiko. Tai va, gerai, man atrodo, kad užtenka čia apie visus šitus reikalus. Galime pereiti prie šio video temos po gal kokių 30 minučių šnekėjimo. Nu, aišku, aš čia būsiu sukaršus daug, bet esmė ta, kad belenka čia šnekėjau apie belenką. Tai šiandien kalbėsiu apie Huda paletę, tai čia yra... Toji paletė. Reikia nuplėšti tą lipduką. Dieve, kaip gera. Žodžiu, mane padovanojo Danielis, nes jisai rašė savo baigiamąjį bakalauro darbą ir aš jam padėjau. Mes visą laiką iš tikrųjų vienas kitam padedam. Nėra taip, kad ten aš už jį rašu, ar jisai už mane rašo, bet kai aš turiu egzaminą, kai jisai turi egzaminą, kokį CV reikia pasirašyti ar motyvacinį laišką, mes visą laiką vienas kitam padedam, nes man labiau sekasi rašyti, man patinka rašyti, aš galbūt lengviau dėstau mintis, o Danieliui labiau patinka samprotauti ir pasakoti, tai vat mes tokia esam gera komanda, tai jis sako, būk gera, padėk man ir jeigu padėsi, nupirksiu paletę ir aš buvau tokia. Tai žodžiu, čia yra mano antroji Hudas paletė ir man jinai yra nereali. Aš ją iš tikrųjų pirkau ne dėl to, kad maždaug imk išsirink belenką ir aš tiesiog belenką išsirinkau. Šitą paletę jau norėjau nusipirkti nuo tada, kai aš ją pamačiau. Man jinai yra labai labai graži, nes joje yra tokių tikrai fainų ir įdomesnių spalvų ir ta šviesiai mėlyna ir tos violetinės spalvos, nu tokios, kur tikrai gali sukurti kokį įdomesnį įvaizdį ir kokį spalvotą įvaizdį, bet tuo pačiu yra ir tokių paprastesnių ir kad galiu pasidaryti kokį lengvą vakarinį arba dieninį, kad ir aš su jie ir dieninį dariausi ir man labai patiko. Tai aš šitą paletę jau naudojau gal kokius, gal 3-4 kartus, bet tik vieną kartą dariausi normalų tokį rimtą spalvotą makiažą. Tai man labai patiko, labai buvo malonu su jie dirbti, spalvos labai gerai sklaidėsi, nubirėjimas buvo toks normalus, bet sakyčiau mažiau nei Anastasijos Beverly Hills. Blizgučiai pigmentuoti, spalvos pigmentuotos, bet ne per daug. Nu vienu žodžiu, man tai žiauriai patiko ir esu kol kas labai patenkinta. Tai šiandien galvoju, pasidarysim antrą tokį rimtą įvaizdį ir jau aš taip labiau sutelksiu dėmesį į visas detales ir parodysiu jum, kaip atrodo spalvas ant mano rankos, nu tos svačius, kuriuo aš šiaip labai nemoku daryti, tai atsiprašau iš karto už tai. Bet šiaip man dar labai patinka, kad čia yra daug blizgučių ir yra tos tokios topinės spalvos, kur ant kažkokios spalvos viršaus galima tą blizgutį dėti ir tada gaunasi tokia įmantresnė spalva su blizgučiais. Nu žodžiu, sunku paaiškinti, bet manau suprantat, ką turiu omenyje, arba pamatysim, žiūrėsim dar, ką aš čia darysiu, nes šiaip net neįsivaizduoju, ką daryti. Aš tiesiog šitą paletę pamačius, tai esu grinai tokia, kad o dieve, ir taip noriu daryti, ir taip, ir tą spalvą imti, ir tą spalvą imti, ir kaip čia dabar, ar geriau daryti tokį įvaizdį, ar tokį įvaizdį, nu man iš karto įkvėpimas pakyla va ant tiek, nes jinai turi tokias gan paprastas spalvas, gal kažko
Kažko ne tokio labai jau ypatingo, kad oho, nemačiau tokių spalvų niekada gyvenime, tikrai taip nėra ir spalvos matytos ir manau, aš daugumą jų turiu kitose paletėse, bet bendrai kartu šitoj paletėje yra viskas, ko man reikia, kad būčiau įkvepta ir vienu žodžiu, kad gautųsi kažkas įdomaus ir gražaus. Tai šiandien pasidažiau ir jau galima sakyti vienintelę pudrą, kurią šiuo metu naudoju, jeigu nesidarau dieninio, sakykim, filmuoju video ar noriu kažkokį tokį labiau ypatingesnį makiažą darytis, tai naudoju štai šitą L'Oreal'io pudrą, nes šitą pudrą, manau, matote mano tiek kanale, tiek Instagram'e žiauriai daug, tai noriu šiek tiek pasakyti apie ją. Man jinai labai patinka, bet jos reikia žiauriai nedaug. Ta prasme, jeigu jos padaugini, jinai labai išryškina visus nelygumus, visas mažas raukšles, nu viską, ir subėga taip, ne tai kad subėga, nu bet taip nelabai gražiai atrodo ir apkrautai, tai jos reikia žiauriai nedaug naudoti. Pavyzdžiui, mano kakta yra išberta, bet pas mane yra ne tai kad berimai, bet labiau žaizdos ant kaktos, todėl aš nenorėjau jų per daug maskuoti ir per daug tepti produkto ir todėl jūs gan aiškiai matote, kad mano kakta nekokia dabar. Tai aš labai nenorėjau imti daug produkto ir aš šiek tiek taip ištepiau ir pavyzdžiui, pas mane labai dažnai čia yra tokia linija ir jinai labai išryškėjo ir aš aišku dabar ją irgi matau, nes jos tikrai nepaslėpsi, bet atrodo kur kas geriau ir švelniau makiažas ir ta prasme net tie spogai ar tos žaizdos ant veido, nežinau kaip pavadint, net jie neatrodo taip apkrautai ir taip negražiai, ta prasme tikrai atrodo kokybiškai. Dabar galime pradėti su palete, aš manau, kad pačiai pradžiai ką darysiu, tai šiek tiek pasidažysiu su baze, naudosiu šitą L'Oreal'io irgi maskuoklį. Jisai yra labai pigmentuotas. Dabar jaučiu žiauriai rizikuosiu. Ir imu štai šitą. Ir dažau ją prie pat. Šiek tiek lipu į viršų. Bet to maskuoklio aš nefiksavau. Ir čia taip dažau ir pakuoju. Dabar imu mažesnį tokį šepetėlį. Imu tą pačią spalvą. Ir dažau. Tai čia labiau raukšlė ir lendu į priekį. Dabar pasiemus tą prieš tai naudotą šepetėlį, šiek tiek sklaidau čia. Dabar imsiu štai šitą spalvą ir šiek tiek sumaišysiu su šita ir dažysiu čia ir viską kartu sklaidysiu. Klaidė viskas žiauriai gražiai. Dabar aš noriu šiek tiek paimti maskuoklio. Ir dabar padažysiu šiek tiek čia. Ir dabar žiauriai noriu pabandyti šitą šviesį mėlyną. Čia gal klaidą darysiu, bet tiesiog negaliu susitvardyti. Žiauriai gražu, aš tikrai nesitikėjau, kad ta spalva bus tokia pigmentuota. Ir dabar galvoju, kokią imti, ar štai šitą mėlyną, ar štai šitą. Tokia jinai violetinė, kažkaip man labai sunku ją suprasti. Nu gal galvoju, imsiu šitą ir noriu ją padažyti štai čia. Wow. Tik dabar kažkaip reiks suliet gražiai tuos blizgučius. Nesveikai graži šita mėlyna yra, aš net nemoku apsakyti jos pigmentacija kokia, yra nereali. Blizgučiai irgi yra tiesiog wow ir viskas man sklaidosi pasakiškai. Manau, kad dabar pasidažysiu greit kitą akį ir pasibaigsiu viską. Imu štai šitą, kaip ir ją naudoju praktiškai per visą akį. Dabar imu štai šitą rožinę. Dabar su švariu šepetėliu čia praeinu, kad nebūtų per daug. Ir dabar imsiu tą prieš tai naudotą šepetėlį, jeigu aš jį rasiu. 5 šepetėlį ant stalo vis tiek nematau to, kurio reikia. Va, imu šitą. Ir noriu pabandyti tą baltą spalvą tokią, bet aš tikiu, kad jinai yra grinai perlamutrinė. Ir ją dažysiu čia į priekį. Tik aš prieš tai biškį viską sugadinau, nes papurškiau ant veido fiksatorių. Ir pamiršau, kad buvau dar nenuvalis po akim visų blizgučių. Dabar aš tik tais noriu padažyti iluminatorių po antakių.
Na va, padažyta ir dabar aš manau užsilenksiu ir pasidažysiu blakstienas ir prisikliosiu blakstienas, vienu žodžiu pasidarysiu visus šitus reikalus ir grįšiu čia, nes noriu pasakyti savo kaip ir verdiktą, papasakoti kaip man sekėsi viskas klaidyti ir visus pastebėjimus ir taip toliau. Prisiklijavau šiaip ne taip blakstienas, man atrodo, kad šitą šiek tiek sugadinau, nu bet gal nieko tokio. Kaip ir viską baigiau, dabar teliko lūpos, tai tiesiog prasivesiu su pieštuku pirmą. Kokį čia lūpdažį reikia dažytis prie tokio įvaizdžio, galvoju gal imti štai tokį ir manau, jis čia gal visai tiktų, pabandom. Na va, viską baigiau ir manau, kad galiu trumpai užbaigti apie paletę, tai žodžiu, man šita paletė žiauriai patiko, jinai yra nesveikai graži ir su ja yra iš tikrųjų labai lengva dirbti. Man labai patiko, koks įvaizdis gavosi ir spalvos klaidėsi tikrai maloniai ir tikrai buvo žiauriai pigmentuotas. Aš dar vėliau šiek tiek paėmiau ant viršaus ir štai šito blizgučio patepiau, tai šiek tiek pasikeitė vaizdas. Bet man labai labai patinka ir aš jau kaip ir sakiau, ne pirmą kartą naudoju ir pasidariau tokį tikrai jau ypatingesnį įvaizdį ir man žiauriai patinka, koks gavosi rezultatas. Birėjimas šiek tiek yra, bet manau tai yra normalu, ypatingai su tokiom spalvom ir ypatingai su blizgučiais. Tiesiog net nežinau, ką pasakyti, viskas man labai su šita paletė patinka, iš tikrųjų su jie gal net lengviau dirbti nei su Jeffree Star palete galėčiau pasakyti. Tai aš dar tų įvaizdžių tikrai darysiu ne vieną ir ne du ir manau galų gale pasimatys ir pranešiu, ar man šitą paletę patinka, bet kol kas patinka labai ir kol kas labai džiaugiuosi ir rekomenduoju jums, nes paletė turi tikrai visas spalvas praktiškai, kokių reikia, tiek paprastas, tiek ryškesnės. Tai tikiuosi, kad šitas video jums patiko, kad buvo įdomus ir naudingas ir susitiksime kitame. Čiau!